Labą dieną, brangi šeimyną. Senai nefilmavau, senai nerodžiau savo gyvenimo. Apskritai nesidalinau savo tom visom motivacijom, kaip praėjo mano vasara, kuo praėjo mano vasara. Galbūt todėl, kad labai yra įprasta rodyti tik gražius dalykus, tik pozityvius dalykus, kaip visiems viskas sekasi. Visi tokie instagraminiai, nupudruoti, nušlifuoti. O kada tavo gyvenimas eina per išbandymus, norisi man kaip ežiukui tam susitraukti. Bet aš galvoju, kad didžiausia žmonėm yra pastiprinimas tada, kada jie mato, jog ne visur viskas rožėmis klota. Ir galbūt filmuoju todėl ir va šitame visame rolike susuktame matysit daugiau atsakymų, kaip ir kas vyksta, aišku, viskas eina į gerą. Ir šiandien, va, yra pirmadienis, irgi yra tokių džiugių žinių, nes pagaliau tam tikri dalykai juda, ir jau kai jie juda, tai jau jie judės greitai. Tai iš tikrųjų, noriu dalintis tuo gyvenimu, kokį gyvenam iš tikrųjų, be jokių vaidinimų, be jokių spektaklių, paprastai ūkiškai, lietuviškai, nes aš niekada nebuvau orientuota, čia kaip filmuoju jums, niekada nebuvau orientuota į kažkokias auditorijas, man yra smagu tiek, kiek jūsų yra, mano mylimi draugai, mylimos mano moterytės, visi labai esam pozityvūs, visi esam šeimyniški ir tai nori ir išlaikyti. Ir va tą šeiminiškumą, tą mano vadinamą motivaciją nori ir toliau laikyti ir perduoti ir su jumis dalintis viskuo. Aišku, bus kažkokios ribos, bet daugiausiai tai vat taip kaip gyvenu, taip ir rodau. O dabar pirmadienis ir motivuojame savo tvarkytis, nes iš po savaitgalio daugiau pakeliavom, patralivalinom, kažkur į svečius nuvažiavom, dabar yra kaip yra. Tai čiumpu škurlį su šluoste ir varau visur iš esmės. Thank you.
Dar skaitysi? Dar vieną kartelį, dar biškį stringi. Žemama. Sutemo. Nes pasidarėm namų darbus su Emanueliu. Dar pakruojam truputėlį. Dabar jis skaito savo Pepė ilgakojinį knygą, o aš esu nemėgstamiausia tvarkymo kambarį. Tai labai nemėgstu vonios kambarį sutvarkyti. Tai va, sutvarkau vonios kambarį greitai prabėgu. Kolidorių išsiplaunu ir tada dar norėčiau pravirti tokios pieniškos kokios sriubytės vaikam ir turiu viltį išsivirti šį vakar burokų sriubos, kad rytoj nereiktų pietum virti, nes galim nespėti greičiausiai, kad ir varysim tvarkyti medžių į sklypą. Nu, vienu žodžiu. Ilgia, kiam centimetrų pločia, vamzdis pravažiavo. Tavo į galą visi matė. Atitempiam. Biškį eismą užstabdėm. Antradienis va taip pairein. Dabar atvažiavom pjauti malkų biškį po biškį. Nu, tai va. Pirmasis video prie pirmojo statinio mūsų sklypė. Tai dabar fone girdi dar man tą pjaunant medžius, bandysiu kažką taip papasakoti. Pavargau, saulė šviečia ir atsitikus karui mūsų visi planai, kuriuos mes buvom suplanavę šitam sklypę, tiesiog sugriuvo. Sugriuvo arba kitaip tariant nusikėlė neaišku kuriam terminui. Tai stebėjom šitą visą karą, viskas brango, taip toliau ir panašiai. Ir šitas mūsų sklypas, kuris yra pusė hektaro, tiesiog stovėjo, tvarkėm ten dokumentus, dar visokiausios kelią, patys turėjom pasidaryti, nu vien žodžiu, vandentiekis, kanalizacija, nes čia aplinkui kaimyno, kaip matot, nėra, mes pirmieji. Ir nusprendė pradėti viską nuo antro galo, kadangi čia nebuvo planuose tik tai mūsų tas vienas pagrindinis namas ir daugiau pastatų turėjo būti, tai mes pradėsim nuo mažesnio namuko, svečių namo, kaip mes kad vadinom. Ir viskas, kadangi taip jau stengiamės, kad iki naujų metų jisai išdygtų, tai dabar aš manau taip jau užsidedu optimistiškai, pesimistiškai, jo. Užsidedu iki kitų metų pavasario, kad mes jau čia galėsim pilnai gyventi. Tai rodysiu, kaip viskas čia vyksta, žinoma, kaip čia statysis, kaip ką, namelių brėžinį gavom vakar,
dar lieka ten paskutiniai štrichai ir jau nuo rytojaus atvažiuoja ruošti žemę, daryti griovius, daryti šituos polius. Ant polių bus. Namas bus karkasinis. Namukas bus karkasinis, labai gražus, apie... Nesakysiu dabar kiek kvadratų. Gal saky? Nu, grubiai apie 70 kvadratų, tai mūsų šeimai sočiai užteks. Ir tai va. Ir ruošiamės jau va sau visam tam apsigyvenimui. Tai viskas, tas visos mūsų statybos startuoja nuo rytojaus faktiškai ir judės tolyn. Aš tik tai čia žiūriu, gražu, ramu. Pažiūrėkit, kokie beržai. Oh, labai daug darbo, bet labai norim čia greičiau ateiti, greičiau įsikurti, greičiau gyventi ir noris labai savo namų, labai. Tai visom jėgom stengsimės, kad šiemet jau jisai pasistatytų, bet pasistatyti gal pasistatys, tik tai jaučiu vidus nespės pasidaryti. Tai va, taip ir gyvenam. Antradienio pavakariai yra tokie, kad grįžom iš visų darbų, užvalgėm greitai ant smūgio šitą na trečią ketvirtą, išsimaudžiau ir dabar yra tokie darbai. Emanuelio namų darbai, reikia padaryti vakarienę, reikia sutvarkyti visą pirmą aukštą, nes vakar sutvarkiau antrą. Ir dar turiu svajonę išsivirti vieną puodą obolienės su kriaušienė. Bet jeigu man kartais nepavyks šitas dalykas, o greičiausiai nepavyks, tai bus labai patenkinta, jeigu bent jau pavyks išsikaitinti stiklainius. Tiesiog rodau, kaip ką gaminu, labai skani barščių sriuba. Tikrai rekomenduoju ją išsivirti. Receptas yra iš paprastai su Karolina Instagram'e, jeigu kažkas tai naudojat sekat. Ten šis rašiau ir daug gerų receptų. Tikrai labai skanus barščiai, kas ragavo. Mano šeimyną, Jonas buvo atvažiavęs, Jonelį, tau linkėjimai. Barščiai. Dabar sriuba. Sudėjau bulves, įpyliau vandens ir viską verdu. Nu, kol išverda burokėliai, bulves, tada įtraiškysiu porą skiltelių česnako, o čia reikia biškį nupjauti. Ir įdėsiu krapų ir paliksiu viską pasistovėti išjungus, nu, kokį 10 minučių.
1, 2, 3. Grįžom iš savo visų šitų sklypų. Bebaigiant tvarkyti malkas, įvyko toks man pravalėlis. Tai rytoj parodysiu. Susinervojau, grįžau į namus. Ir to reikės tvarkyti. Taigi dabar reikia pabaigti čia, kur gyvenam. Sutvarkyti daržą. Tiesiog po savęs reikia palikti viską tvarkingai, nes aš taip jau galvoju, kad mes čia pavasarį nebebūsim. Tai va, reikia viską sutvarkyti, palikti gražiai, tvarkingai. Tai vieną pusę jau sutvarkiau, liko antrą pusę. Imu šiupelį, ne šiupelį, o kastuvą į rankas ir einu suvarpyti šaltą. Va, čia jau pratvarkyta, suvarpyta, kas jau buvo padaryta. Šiltnamis. Irgi patvarkytas. Ir dabar liko čia dar kriaušių va nukritusių, čia reikia, čia negalima liesti, yra tulpės, taip, čia negalima liesti, yra. Šliaužiam namų. Žiūri, pavargau. Turim ketvirtadienį. Dabar išlindo saulė, prieš tai buvo vėlia kaip apsiniaukė. Tai vienas vaikas yra ekskursijoj su klasė, kitas yra darželiai. Tai iki 4-5 turiu laisvo laiko. Dabar yra jau šiek tiek po pietų. Tai kipsiu pirmą aukštą, nes dabar šitą tokią savaitę visą sklype darbuojamės, kur vyksta visi reikalai. Ir kadangi lietus nusikėlė mūsų visi darbai, tai aš įkritau į naminius treningus ir einu visur, vat noriu tą pirmą aukštą taip giliai prasivalyti, išsitvarkyti, viską išnešti, patraukti, ko nereikia. Nu vat, tokie šiandien mano planai.
Na. Ateinu su savo metru. Matuojam namų kampus į terasas. Nes va tuoj atvažiuos raudona mašina, nesimatomai. Paskui parodys. Darys dalyką. Nu, žinokia, dabar darau viską taip. Tai jeigu ta krūva nebenuvirs, oficialiai paskelbiu, kad eisiu per žmonės savo ir vadėsiu stirtas. Ta nepavyka, ta tur pavykti. Jau labai stengiuosi. Ojojojojojoj. Va. Nu, išaušo šeštadienis, pietus, o pietus jau po pietų, jau gerokai pusė trejų tuoj bus. Aš dar nepadarius pietukų, dingo kažkur mano stovas, norėjau iš šono viską pafilmuoti, bet stovo toksai galiukas dingo, nesvarbu. Žodžiu, viskas iš mano daržo, tokie mini kopuščiukai yra, iš tų mini kopuščiukų, sriubytė, svogūnai morkai užšaldyti, bulvės, mėsa, jautiena, kiauliena, eisi sriubytė, čia tušavosim su šita gigretinėlė. Ir bulvių košė šeimynai, va taip va, greitai viską reikia pasidaryti, nes visi labai šalkė. Nežinau, kažką reiks veikti po pietų. Kažkur reiks išvažiuoti su vaikais. Dabar girdžiu viršui žaidžia jie savo laimingai, tvarkingai. Žinot, kas man labai patinka? Ojojoj, man patinka, kai sriuboje yra daug bulvių. A, kas manęs Instagram'e nesekat? Aš laikausi, laikiau, nu taip ribose laikausi tos vadinamos keto dietos. Numečiau 5 kg per... 4 kg nukrito per savaitę. Va, ta keto dieta yra tokia, kad labai greitai krenta kilogramai. O paskui taip kažkaip jau palei save pradėjau biški valgyti, bet vis tiek stengiu susilaikyti nuo visiškai nevalgau miltų, cukraus ir... Dengiu bulvių. Bulvės valgau tik tai, jeigu yra sriuboj. Nu, tai žodžiu, valgysiu dabar aš tas bulvės. Tai va, dabar sveriu 5,8, 5,9. Sakyčiau gerai, nes buvau pastambėjus biški. Nu, rugsėjo susiemiau ir vien žodžiu, vis gerai. Šalia 5 litrę bambalę. Negeram iš krano, nes yra negeram svandų iš krano, tai 5 litrais vien žodžiu viską darom. Tai dabar ką noriu pasakyti. Kažkokių super naujovių virtuvėje gal aš nelabai ir parodysiu. Nes biški neturiu laiką ieškoti visokiausių tų receptėlių naujų. Gaminu viską, kas yra patikrinta, mano šeimynai patink ir darau, ir dar kas greitai daros, ir dar ko turiu, nes stengiuos kuo mažiau pirkti, kadangi labai nemažai užsiauginom visko šią vasarą, tai vat užtenka. Dar reiktų man, nes nespėjau susivirti visus obolius ir reikia susitvarkyti burokus, nes šiltai jie čia pas mane yra, yra garažio, garažas yra šiltas. Ir yra negerai, jie pradėjo minkštėti. Vot kiek darbų, turiu daržą, užsiauginau daržovę ir turiu darbų. Ką dar jums papasakoti? Tai va, dar žinot, galite iš tikrųjų
Ne, negalit, vis tiek aš nedarysiu. Žadėjau sakyti, parašykit, ką norit, ką pafilmuočiau, bet aš nefilmuosiu, ką norit, nes neturiu laiką filmuoti, ką jūs norit. Aš gyvenu gyvenimą ir pafilmuoju. Ir nieko aš negaliu jums privaidinti. Nieko. Tiesiog rodau taip, kaip yra. Ūkiškai, lietuviškai, aiškiai ir aiškiai, be jokių pagražinimų, jokių glamūrų, nes labai ūkiškai dabar gyvenu labai. Ar į dirbą traktūrių, kas... Tai dabar, kaip visada, ne šeimyną, aš pačiam puodė apsikepinu svogūną su morka. Iš tikrųjų, puodai, jeigu turit galimybę, visada rekomenduosiu pirkti tik tai zepterius. Tai dabar aš turiu vieną vienintelį, kuris ir tušinimui, ir kepimui, ir viskam, bet esu be galo, be krašto patenkinta. Ir va, sau apsikepinu visą šitą dalyką, biškai per smarkį man ugnelę primažinam. Ir kai aš jau čia viską apsikepinu, turiu pasidariusi va tokius mėsos kukuliukus. Ir aš jau šiandien laimingai šausiu irgi, kad biški apsikepintų kartu su daržovytėm ir tada pirsiu vandenį. Ir lauksiu, kol išvirtysiu prieskonius, va taip va kažkaip va ir darysiu šviežių kopūstų sriubą. Gerai, papasakokim. Taip, vištytė užmarinuota baigė kepti, dėsiu porą šaukštų, oi kaip čia garuoja viskas, opa, dėsiu porą šaukštų grietinės ir krapų tokią saują, viską minutę dar pakaitinsiu, uždengsiu dangčiu ir tegu dar savo ten trokinasi. Dabar sriubą, sudėjau kopūstus, sudėjau bulves, tegu viskas užverda, įspausiu. Česnako, gal įpjaustysiu, kad nesmarkiai taip jaustysiu, česnako, įdėsiu tomato porą šaukštų ir ragausiu toliau. O čia bulvių košė verda. Bulvių košė. Ta patinka bulvių košė? Aha. Skanu? Vasu šitą sūnus, vasu vienas sūnus. Aha.